Sveiki vaikai, šios dienos aktyviojoje 5 minutėje išmoksime naujų pratimų arba pakartosime jau žinomus. Ėjimo pratimai. Einame kaip ruonis arba kaip lokys, kaip milžinas. Pamėgdžiojame vėžį. Stalas. Palies grindis. Eidami paliečiame grindis. Einame aukštai keliant kelius. Traukinuku laikydamiesi už alkūnių. Einame kaip nykštukas, pritūpę. Tempimo pratimai. Ranka į šalį. Tupk stok. Katės nugara. Ištiesta koja pirmyn, sulenkta koja prie krūtinės, malkų skaldymas, pratimas su lazda, keliame lazdą iki krūtinės, virš galvos. Ir lenkiamės žemyn, padedame lazdą ant grindų. Pratimai kojų raumenims stiprinti. Įsižiūrėkite į piešinius. Reikės priemonių. Pirmasis pratimas. Lipk aukštyn. Vaikas sėdi ant suolelio arba dėžės, rankose laiko lazdą apvaliais galais ir kojomis lipa. Lazda imituoja lipimą. Kitas pratimas su kamuoliuku tarp kojų pirštų. Ridena kamuoliuką, prilaikydamas kojų pirštais. Trečiasis pratimas – pėda už pėdos. Atliekamas sėdint ant pakylos. Imituoja ėjimą. Pėdų masažas. Pėda masažuoja kamuoliuku. Pakaitomis. Tai viena koja pamasažuoja, tai kita. Laikydamasis už ausų, sukryžiavęs kojas, atsisėsk turkiškai. Ar šiltos kojos? Vienos kojos pėda paliesti kitos kojos, čiurna, blauzda. Tai daroma pakaitomis. Pratimas ilgos kojos, atliekamas dviese. Atsigulus, suglaudžiamos kojos, susikabinama rankomis. Pratimas, kai rankos užimtos. Rankomis remiantis į grindis, už nugaros, kojų pirštai skaičiuojami daiktai. Pratimas gimnastė.
prie gimnastikos sienelės. Masažas kamuoliukų. Vaikai vienas priešais kitą masažuoja kojų pėdas. Kamuoliukų. Sėdint atliekamas pratimas kojų kumštis. Ir balerinos mankšta. Būkite sveiki ir stiprūs vaikai.